Koks tėčio vardas? Ko vardu tėtis? Josas. O mama? Jefa. O močiutė? Dalia. O kita močiutė? Nijolė. O senelis? Vilius. O dėdė? Gintaras. Gintaras, teisingai. Visa giminė. Žiūriškės namo. Į namus už Žiūriškės. Žiūriškės namo. Namas, kuriame aš užaugau, praleido visą vaikystę nuo pat gimimo iki 35 metų, tada išsikrausčiau pagyvent pas draugę trumpai. Tada susipažinau su Juozu ir tada prasidėjo mūsų bendras gyvenimas. Va, augome čia su broliu Gintaru. Dar gyveno močiutė, mano mamos mama, Ona. Jinai mus ir užaugino. Gintaras nėjo į darželį ir aš nėjau į darželį, dėl to, kad jį mus turėjo galimybę auginti, tai buvo jai užsiėmimas. Taip, tai vat už mano nugaros stovi yra toksai pakrypęs beržas. Tai dabar to beržo yra istorija tokia, kad kažkoks tai girtas vairuotojas, nežinau, 90-aisiais kažkada tai įvažiavo ir ten nubrozdino jam šitą žievę. Mes su broliu labai pagailo mums to beržo. Taip stovėjo vargšas pakrypęs ir čia jau mes nusprendėm, kad jeigu ta žievė nubrozdinta, tai jis per tą vietą nugaruos ir visai numirs. Tai mes čia ėjom, darėm tokį žygdarbį vakare su temus, ėjom nežemės baltų dažų teptuką ir, žodžiu, mes jį ten uždažėm tą beržą, tai va taip išgelbėjom. Tai bet jis iki šiol gyvas ir sveikas stovi, tik tai tie, kad, nu, nebetiesus. Čia žaisdavom su vaikais, eidavom kažkur pasivaikščiot, ten visokius, ten iki Justiniškių laukus, ten bunkerius statydavom, ten visokius Robin Hoodus žaisdavom, plėšikus ir panašiai. Už manęs yra namas, kuriame aš gyvenau pirmus savo gyvenimo mėnesius. 1979 metais, birželio 15, gimiau ir buvau atvežtas į šitą namą. Vieną būtą, ten mama mane atsivežė. Ir aš ten pragyvenau 4 su trupučio mėnesio. Dabar šita gatvė vadinasi Maciulevičiaus vardu, sausio 13 aukos atminimo pavadinta gatvė, o tada ta gatvė vadinasi Sudervės. Kai aš atvažiavau iš Karoliniškių gyventi su mama, čia mes jau nusipirkom būtą. Būtą šitame name. Ir čia aš nuo 1979 metų iki 1995 metų rugpjūčio 11 dienos gyvenau. Tai reiškia, aš visą savo vaikystę ir paauglystę gyvenau šitam name. Namas atrodė, nebuvo nudažytas, jisai buvo amžinai įtrūkdavo, vat ir matot viršui dabar palubėjai ten yra prie karnizovo, matot, prie stogo yra įtrūkimai, nes jisai yra statytas antro pasaulinio karo metų pradžioje ir čia, kai buvo bombarduojamas Vilnius, tai buvo nuo bombos sprogimo įtrūkęs namas ir jisai įtrūkdavo iš anos pusės. Tenai visą laiką atsinaudinavo plyšys, tai statybininkai, remontininkai ten vis užlipdydavo tą siūlę, užtinkuodavo ir vėl jinai atsirasdavo. Tu du angelas, gražuolis mūsų. Mes esam va, Dūduose, šitoj vietoj. Čia yra Dūkštas,
Čia yra Ignalina, mes čia atvažiavom. Bet atvažiavom va to keliu, va. Taip va atvažiavom. O ir čia toliau. O čia yra geležinkelis, va. Važiuoja iki Daugpilio. O čia iš Vilniaus, va. Tai šitaip yra. Mes esam čia, va. Esu Vilius Šiaudinis, iš Dūdų kaimo. Esu pačiam rytiniam ir šiauriniam taške visos Lietuvos. Kaip matote, orientyrai Dysnų ežeras, Ignalina, Dūkštas ir mes esam per vidurį. O šitas raudonas kaimelis ir yra Dūdų kaimas. Čia bėga upelė Dūda į Dysnų ežerą, į paskui išbėga ir bėga į Daugoje išbėga. Taigi, ši čia yra Dūdų kaimas. Ir čia aš gimiau, be abejo. Gimiau 1948 metais. Nu, ir čia iki 15 metų nuolatos gyvenau. Šitas namas pirktas 1893 metais mano tėvo mamos sesers. Gimė trys vaikai pas tą seserį ir du iš jų maži, dar būdami maži mirė. Liko vienas tik tai sūnus, kuris sulaukė 27 metų. Tada čia, kad reikėjo dirbti žemę, tai buvo ta antra sesuo jos, Grasilda, kuri gyveno Vosiliškiai. Ir, reiškia, jinai turėjo šešis sūnus. Tai šita sesuo ėmė tos sūnus čianai, nu, kaip ir dirbti žemę. Juozą, Vytautą. Ir paskui mano tėvo Antaną ėmė. Tris sūnus paėmė ir čia jie dirbo. Čia yra mano tėvai. Malvina Šiaudinienė, Antanas Šiaudinis. Čia yra nuotrauka daryta, kai mamai buvo 80, tėveliui buvo 90 metų. Tai galite paskaičiuoti, kada tas buvo. Visa, aš ką atsimenu, vakarus ilgus, tai tik tai verpimas ir verpimas. Nu, paskui mezgymas be abejo ir raudimas. Nu, va toks ratelis jis buvo, ir dabar aš jį restauravau, nušviečiau viską gražiai. Nu, didelis atminimas iš mamulės, kaip sakant, pusės. Nu, mus šildė, mus guodė šitas ratelis jodus gimas. Jeigu mamulė verpė, tai viskas tvarko, viskas ramu, tylu. Nei radijo, nei televizorius, nieko čia nebuvo. Stogai šiaudiniai, nei elektros, nieko nebuvo, tik tai lempa žibalinė. Ir mes visi ant pečios spiečiamės, o mamulė verpė, dar ir dainas dainuoja. O šitokie buvo, lyko ir paliko prisiminimai. Viskas čia buvo, taip, dabar jau, kaip sakant, net gaivins niekas to ratelio. Šalato miestelis. Pats gražiausias miestas pasaulyje. Nors nieko savyje neturi. Kai atvažiuoja koks svetimas žmogus, sako, viešpatė, čiagi nieko nėra. Nei miško nėra, nei upės. Lievo už 5 kilometrų. Yra dar upelis atmata, bet ir tai porų kilometrų dar reikia važiuoti kitos atmatos. Ir jis yra mažytis, o dabar ko gero melioratorių galutinai sugadintas. O man yra pats gražiausias miestas. Ne gražiausias, gal teisingiau brangiausias. Kadangi čia aš išvydau pasaulį ir čia pirmą kartą pamačiau, kas tai yra tėviškė žmonija Lietuva. Šitoj kraštiniai buvo namai, čia valdiškos įstaigos miestelio buvo. Čia, žinokit, 1938 metai. Kraštiniam tam name buvo viršaičio būstinė, paštas. Čia toliau buvo mogliai vadinamieji. Toliau buvo senoji klebonija, kuri su mūsų šeima yra susijusi gana tampriais ryšiais. Nu ir toliau jau bažnyčia ir už mano nugaros yra raudonų plytų namas, o jų buvo ne vienas, likęs tik vienas šitas namas. Ir šitas namas jau susijęs su mano biografija. Pirmiausia, taip,
Pirmiausia, taip, mano gimtasis namas yra Panevėžio gatvėje, mes prie jo nuvažiuosim ir pamatysim, jis tebe stovi. Vėliau mes gyvenom čia, kur dabar krautuvės. Čia buvo medinis namas su dideliu rūsiu, medinis namas, kurio kieme stovėjo altana, medinė altana, didelė medinė altana darželyje. Ir ta medinė altana, tai buvo pirmoji scena, kur aš ir vaidinau, ir režisavau, nors man buvo 5 ir 6 metai. Na, nuo 5 iki 6 metų jau stačiau vaidinimus. Čia šitas namas yra mano babytės, mano mamos mamos namas. Jis šitą namą nusipirko, būdama jau našlė, labai buvo taupi, labai buvo darbšti, susitaupė pinigų ir nusipirko šitą namelį. Nes kai senelis mirė, jie gyveno nuomojamam name. Ji vat labai tokia buvo, nuostabi moteris, kad su 4 vaikais sugebėjo susitaupyti pinigėlį ir nusipirkti šitą namelį. Senelis mano dirbo geležinkelį. Jis ten dirba, nežinau, meistrui, buvo tikrai geras meistras, bet jisai dar jaunas būdamas žuvo darbe, krito ant bėgių ir sprendą trenkė į pabėgius ir žuvo iš karto vietoj. Tai čia buvo smetonos laikai, liko 4 maži vaikai, mano mamytė buvo vyriausia 12 metų, o jos brolis 4 metukų, tai smetonos valdžia mokėjo gerą pensiją. Kol vaikai sulaukė pilnametystės. Nu, va, taip. Kokio charakterio buvo močiutė? Labai tokia kieta. Labai kieta. Labai kieto charakterio, mokėjo viską. Viską mokėjo dirbti ir šeimininkauti, ir vaikus priiminėdavo. Nu, kaip sakydavo, gaudydavo. Gaudydavo, pribuvėja? Taip, pribuvėja buvo. Tai buvo pribuvėja ir vestuvės ruošė, ir laidotuvėse gėdojo. Man žodžiai, ir audė, ir mezgė, ir viską. Ir labai ilgai gyveno, 100 metų. Mano mama galbūt ir panašiai buvo į močiutę, nes ir į tokią buvo griežta. Jo svajonė buvo tapti mokytoja, bet tiesiog gal nebuvo tų lėšų baigti ten tos mokslus didelius. Ir ji ją netapo, bet galbūt, aš kartais pagalvoju, galbūt ir gerai, kad ji netapo mokytoja. Tėvelis buvo puskarininkis, mama mokytoja, nu tai ką, pirmas kelias į Sibirą. Aš jums parodysiu akordeoną, kuris buvo atsiųstas 59 metais. Koks jis kompaktiškas, jis yra itališkas, bet jis siūstas iš Čikagos. Čia yra 120 bosų, ar galima būtų patikėti. Mažiukas akordeonėlis. Nu, bet jisai dar kažkiek groja, vat būtent šiek tiek groja. Mama pradėjo, reiškia, kai man buvo 9 metai, pradėjo ten man aiškinti, kad tu turi būtinai išmokti akordeonu groti. O aš buvau toks nuolankus, įbijojau aš to akordeono. Nežinojom, iš ko tą akordeoną gauti. Tai jinai rašė laišką tada į Ameriką, kad reikia, va, Viliukas nori groti, aš nei norėjau, aš jo bijojau to akordeono. Mam brangus dūdus sodžius, kiek gražių atminimų. Kaip norėčiau sugrįžti, čia nai atgalios. Čia nai mano vaikysė, tarp sinarpas dar skamba. Pasakoja vaikysė, rankoj sududa. Nu ir vienu žodžiu, visgi atsiuntė mum tą akordeoną. Man buvo 59, reiškia, man 11 metai ėjo. 11 metai. Nu ir taip, ir ten aš šiek tiek pramokau, paskui čia į Dūkštą nuvežė pas tokį muzikantą, pramokau ir nu taip, grojau kaimo vakaruškose po truputį, visur grojau. O dabar tas akordeonas dar yra atsiūstas, nu paskui su akordeonu pradėjau dainuoti, jau čia biškį vėliau. Nu, o dabar jau turiu, kaip ir lygo, kaip ir pomėgis, be akordeono aš savęs neįsivaizduoju, jau man jau kaip ir pomėgis. O iš pradžio aš labai jo bijojau ir tikrai. Nu, bet neprieštaravau, tėva, mama sakė, vat kiek yra vaikų, kiek šitų brolių augo, 3 broliai augo dar ir sesuo, visgi kas nors išsimokys.
Ale taip niekas nepramoko daugiau groti. Stovim prie mano gimtojo namo. Čia gyveno tokie Mikalauskai, iš kurių pusė namo, ana pusė namo, du kambarius ir virtuvė mes nuomavomės. Tėvelis, kai atvažiavo, jį perkelė čia dirbti, nes jis buvo labai aukštos kvalifikacijos pienininkystės technologas ir jį kilojo iš pieninės į pieninę, kad jis modernizuotų tas pieninės ir kad pasiruoštų, kad galėtų gaminti aukštos kokybės labai produktus, kuriuos galima eksportuoti. Mano mamytė, kuri baigė specialius kursus, organizuojamus smetonienės namų ruošos ir visokių prieskonių mokėjo, ir mokėjo auginti pomidorus. Ir jinai bandė pušalote tuos pomidorus įdėkti. Jį nuskindavo gražius, naminius, didžiulius pomidorus. Jis iš sėklų išsiaugindavo, reiškia, tuos pomidoriukų daigus. Jis pasisodindavo ir vis duodavo kaimynams ar praeinančiam. Sako, paragaukite, čiagi labai geras, gera daržovė. Visas pasaulis valgo. Tai sakė, kaimynas atkando, kaimynė kažkurį, atkando, išspjovė to pomidoro gabalą, sako, kas gali valgyti tokią rūgštynę. Ir įsivaizduokit, kad kiek metų praėjo, o pomidorai yra nepopuliarūs šitame miestelyje. Štai šis čia yra palikonis tų vyšnių, milžiniškos alėjos, kuris buvo šičia. Ir ten toliau buvo, visur Dūdos buvo vieno vyšnynas toksai didžiulis. Ir kada prisirpdavo tos uogos, tai buvo tarp kaimynų kaip ir barniai, kaip ir trintis, kam priklauso tos vyšnios. Ir tarp Toškonų ir tarp Deveikių buvo amžina trintis, kiek man pasakodavo tokia trinkūnė, sena moteriška. Va šitai buvo dar eilė ir va taip va palei upelį buvo. 95 metų rugpjūčio 11 dieną iš Šeminiškių gatvės mes persikraustėm šitą būtą. Va, jisai yra dabar pirmam aukšte, va, už manęs. Čia vat yra mano kambarys, šitam buvo, čia didysis, ten virtuvė. Ir mes gyvenome iki 2004 metų. Taigi, čia Žalgirio gatvė, kita pusė šito namo, eksperimentinio, kaip mes sakome. Ir mes čia gyvenome, čia buvo mano mamos kambarys, va čia kairėje buvo. Jisai buvo neįstiklintas, bet buvo grotos, grotuotas balkonas. Ir aišku, iš gatvės labai daug teršalų, benzino buvo, tai net sienos būdavo pageltonyje nuo to visko, nuo tos taršos. Bet vis tiek mama ten mėgojo, ruošėsi laidom ir taip toliau. Tai va, tai 2004 metais vasario mėnesį mes pardavėme šitą būtą ir persikraustėme į Minties gatvę. Čia savo pirmą poezijos knygutę pristačiau. Čia buvo 30 žmonių susirinkę į šitą būtą. Va, buvo daug nemažai gimtadienių, naujų metų švęsta, balių. Mamos 60-metis čia buvo švęstas. Po eglutės čia atsimenu, prisivežėm pilnas būtas buvo gėlių. Tai be abejo mane labai mylėjo, kadangi aš toks vėlyvas vaikas buvau. Mama gal du vaikai gimė jai prieš tai, prieš mane ir mirė abu. Tai aš jau buvau nepaprastai laukiama ir dar mergaitės labai mama norėjo, kaip tai gimėjau aš. Nu, tai be abejo, labai mylėjo. Ir seseris mamos mylėjo mane, ir nu, visi mylėjo labai. Aš tikrai buvau apgabūtą meilę saugau. Nežinau, po kario metai buvo, bet aš turėjau viską. Viską, ką buvo galima turėti, ir dviratuką turėjau, ir lėlyčių keletą turėjau. Vienu šiandien, kol tėvelis buvo gyvas, nu žinoma, kai jau tėvelis mirė, tai jį buvo šiek tiek sunkiau, bet mes, sakot, nebadavom su mama. Ar dažnai lankydavai šitą namą ir gimtai? Na, lankydavau aš iki 75 metų, kol mama čia gyveno. Nes mama Gintaras mano, kai gimė 72-ais, mes būto Vilniuje neturėjom, šeimininkė nenorėjo, kad mes gyventume su vaiku. Tai mama paėmė jį auginti ir iki 3 metų augino. O po to jau mes jau būtų stovėjome į leiko operatiniam
Ir jau tada mama pardavė čia viską ir atvažiavo į Vilnių ir mes jau Vilniuje apsigyvenome. Bet mama, aišku, skaudu buvo šitą vietą palikti, niekada neteidavo prie namo šito. Kad ir būtų Radviliškė, niekada neteidavo. Mama išvažiuodavo visai dienai į atlaidus išvažiuodavo su tėvu ir man palikdavo tris vaikus, visi jie mažesni, man 10 metų tik buvo tada, dar tik 10 metų buvo. Visus palikdavo mano priežiūroj. Nu, šiaip apie mušimą buvo tokių kalbų net nebuvo. Nu, kada jau labai prasikalsdavom, tai mama liepdavo tėvui su diržu pamojuotų. Aš palysdavau po lovą, jis ten mojuodavo, nemojuodavo. Man tas pats būdavo. Blogiausia būdavo, kada mama išvažiuodavo į Ignaliną. Traukinys čia tik du kartus važiuodavo į dieną. Tada, kaip sakant, visko namuose yra bulvių, lašinių, ten kiaušinių, o pavalgyti nėra ko. Nėra ko. Lendi tą spintą, nieko nėra. Vat kažkada pirmą kartą supratau, kad mamos nėra ir viskas, stop. Iš kelionių tolimų aš į Lietuvą grįžtų, šnara man žali klevai. Čia užaugo mes jauni, Ignalinos rajoni, dūduose mes žaidėme linksmai. Tu brangi ir laisva, mums Ignalina, tau skambės dainos šios, kai mūsų meilė tau liepsnos. Tu brangi ir laisva, mums Ignalina, tau skambės dainos šios, kai mūsų meilė tau liepsnos. Pasakyti, gal per drąsų aš įsibylėjau berniuką, kuris gyvenavo čia. Tai buvo Jurgis ir Julytė Navikai. Ir ši čia yra miestelio vaistinė, tokio provizoriaus garsaus Januškio. Ir šitas namas ir jo sodelis, tai buvo Pušaloto kultūros centras, tai buvo kaip klubas. Kai reikėdavo miesteliui ką nors gerą padaryti, tai visada tie tarsi susirinkimai, tarsi posėdžiai vykdavo va šitoj vaistinėje svetainėje. Ir Januškienė, ta močiutė, labai inteligentiška moterį Jurgio ir Julytės, pažinojom gerai ir mano tėveliai čia labai dažnai būdavo. Ir tuo labiau, kad už 4 namų gyveno mano tėvai, kaip išsikraustė iš Mikalauskų. Ir žodžiu, čia aš praleido tokias, nu, pačias gražiausias turbūt savo gyvenime valandas. Močiutė gražus turėjo baldus. Gražus baldai, jį tikrai gerą skonį turėjo, nes kadangi buvo ir prie meno, jis įsivinėdavo gražiai, kai kurie baldai yra likę. Kai kurie baldai likę, taip, kurie taip. Yra? Vien yra Vilniuj, kolektyvo gatvėje. Bufetėlis, stalas yra sode. Tai labai pagal bufetą sprendžiant, tai labai gražus baldus. Taip, buvo gražus, mama mėgo gražius baldus. O kokia muzika skambėjo namuose? Nu, muzika skambėjo, radija, tai radija buvo, tik tai radija. O detektorinis ar tikras? Ne, radija buvo gera, radija, jo, tikra radija buvo viską. Dar žinau, slėpdavo, nes kažkaip tai reikėdavo ten mokesčius, ar kaip tai mokėtų už tą radiją, kad turi. Ir paskui buvo liepta surinktigi, vokiečiai rinko, radijus konfiskavo prieš bėgant. Rusai, jo, ir rusai vogė, jisai buvo pavogęs, pavogta buvo mūsų radija, bet ten kaimynas pasakė, sako, žiūrėk, čia kažkur tai rusai gyveno, kažkur tai žinot, kaip karas ėjo frontas. Pasakė, sako, va, čia, matėm kito radiją iš jūsų namų nešė. Tai mama pasiskundė vyresnejam, tai gražino po to tą radijo aparatą, nes jis buvo dar prie smetonos pirktas. Geras aparatas buvo, tai ilgai jo naudojamės. Čia yra Deveikių namas, čia yra Taškūnų namas. Aš tarybiniais metais pradžioj buvo į mūsų mokyklos, kurias aš lankiau. Čia pirmas tris klasės čia lankiau. Visas kitas aš lankiau šį čia, Deveikių namas, kurie buvo išvežti į tremtį ir paskui čia nieks jų negrįžo.
Ir viskas, o dabar šitie namai yra jau apleisti, yra kažkoks savininkas tenai, iš Kaišėdorių, kur tai vieną kartą buvo atvažiavęs, nu, bet čia niekas nevyksta ir niekas jau turbūt nevyks. Dabar čia kur tie plotai aplinkui, 1000 hektarų buvo, 2 kolūkiai, o dabar dirba vienas žmogus su savo technika, su savo vaikais, vienas žmogus. Ir apdirba, ir nu, viską daro technika. Niekas šiekis nekaltas technika. Galingi traktoriai, galinga technika, grūdinės, visa kita čia jie sodina. Taip, tai yra čia 2 garbingiausių žmonių, Dūdų Deveikio ir Taškūno namai. Taškūno namas. Mano mama, kada važiuodavo į turgus su savo tėvais, jinai 24 gimimo, nu, tai maždaug 1930-ais visi žiūrėdavo kaip į stebuklą, buvo dengtas skarda, blizgėjo namas, o ten kelias praeina, važiuodavo į Ignaliną šituo keliu ir visi tik, kaip sakant, kalbėdavo, kadangi pamatysi tą gražų namą. Kaip aš pasakojau pačioj pradžioj, kad buvo didelė kieme altana ir šitoj altanoj vasarą visada vykdavo kokie nors mūsų vaikų vaidinimai. Ir aš vieną kartą susigalvojau, nu gal man buvo kokie 5 metai, gal 6. Ir aš susigalvojau, kad reikia pastatyti būtinai istorinį vaidinimą, nes tėvai jau mums pasakodavo ir apie Vytautą Didį, ir apie Birutę. Ir jau mes žinojom, kas tai yra Gediminas, ir žinojom, kas tai yra Lenko okupacija, kad Vilniaus kraštas mums nepriklauso. Žinau, kad tėvelis su savo darbininkais, 2 darbininkai dirbo pieniniai, tėvelis buvo pieninės vedėjas ir 2 darbuotojai, jie nuvažiavo į mišką, atvežė samanų, privežė samanų ir visą tą altaną išklojo samanų ir prismaigstė berželių. Ir dar kai padėjo kelis kelmus, reiškia išrautus ar priskelmus, ir aš pastačiau ant vieno kelmo Jurgį, o iš popieriaus buvo iškirpta karūna, o apvilkom jį mano mamytės atlasinių chalatų, mėlynų su baltai žirniukai, bet jis žiūrėtas chalatas atlasinis, jis blizgėjo, tai buvo Vytauto Didžiojo apsiaustas, šitą labai gerai prisimenu. Ir svarbiausia, prasidėjo vaidinimas, suėjo viso miestelio vaikai. Vaikai turėjo, buvo kontrolė ir reikėjo mokėti už įėjimą į vaidinimą. Tai buvo arba tai jau buvo karas, jau daug prekių nebuvo, reikėjo mokėti avižėlę, reiškia, plunksną rašymui su plunksnakočiu. 1 plunksnytę arba 1 centą, arba labai gražų akmenuką, arba labai gražią stiklo kokio nors indo sudužusio šokelę, kurią buvo galima žaisti klases. Buvo tas šokinėjimas klasių, buvo populiarų žaidimą. Ir dabar prasideda vaidinimas, o mano Vytautas Didysis tyli, stovėdamas ant kelmo. Aš atsitūpus už jo sakau, taigi kalbėk ką nors, tai šitą aš labai gerai atsimenu. Jis atsisuka, sako, o ką man kalbėti? Ir aš pradėjau fantazuoti, žodžiu, tas vaidinimas tęsėsi arti pusvalandžio ir nieko daugiau neatsimenu iš to streso. Bet kažką pasakiau, ką juos kalbėti. Ir Julė, ir Jurgis, ir mano seseris kažką atkalbėjo ir vaikams vaidinimas patiko. Čia esame prie mano gimtojo namo. Čia aš gimiau šitam name. Šitam name pačiam? Pačiam name. Ne, šitam name pačiam. Šitam name. Taip. Taip. Priėmė tave kas nors? Ne, močiutė buvo kaip tik laidotuvės, sesers vyras buvo jos miręs. Priėmė pribuvėja, išaukė pribuvėja, tai būdavo čia tokių. Tai buvo 50 metai, kovo 31. Dabar tas namas atrodė lygiai taip pat kaip dabar? Ne, nieko panašaus. Gal tik tai kaminai. Gal tai kaminas tas pasišlykęs ir elektros stulpas. O daugiau viskas pasikeitė, viskas absoliutiškai. Jis buvo medinis, gražus, apšaliuotas namas, dažytas, langinės gražios.
veranda didelė stiklinė. Nu, žodžiu, labai gražus buvo. Man buvo labai gražus. Ir gera buvo gyventime. Vaikų gatvėje gal nebuvo, bet čia gyveno mano mamytės brolis ir jis turėjo 4 vaikus. Taip, kad aš su jais žaisdavau. Buvo su kuo žaisti? Buvo su kuo žaisti ir susipykdavom. Ir susitaikydavom, visai būdavo. O kokius namų darbus reikėdavo atlikti namie? Nu, aš pati labai norėdavau, aš vis norėdavau mamai padėti virti. Tai kokią tešlą paminkit, tai iškepti, na, viską labai mėgo padėti. Nu, mama leisdavo, man leisdavo. Matai kokia? Man patikdavo virti. Tada jau patiko. Taip, man patiko. Virt, kept, man labai patiko. Nuo mažumės. Ir šitoj senoj klebonijoje gyveno, žinoma, kuningas klebonas ir vikaras, jaunesnysis kuningas, kuris turėjo laimės ar nelaimės įsimylėti į mano mamytę. Ir dabar tai buvo vasara, mes miegam tam name, kurio dabar jau nebėra, langai atidaryti, nes labai šilta. Ir kažkodėl aš pabudau, aš su tėvai miegojo tam kambarį ir aš lovytėje, o seseris jau mokėsi Panevėžy, jų nebuvo. Ir staiga į per langą kažkas įkrenta, išlama. Per langą išlama. Aš pabudau, bet aš tyliu, nieko nesakau, aš tik pasikeliu, saulė jau buvo patekėjusi ir krenta šviesa ant didžiulio rožių glėbio. Nežinau, kokiais būdais, bet miestelis sužinojo šitą, kad Baužieniai vikaras primetė rožių. Aš pasitikrinau dabar po šitiekos metų. Paklausiau Jurgio, kuris čia baigė pro gimnaziją ir tada išvažiavo į Panevėžį baigti gimnaziją. Aš sakau, Jurgi, tu atsimeni tą vikarą? Jisai iš karto sako, tą vikarą, kuris buvo įsimylėjęs tavo mamytę ir mėtė rožės per langus, prisimenu jo pavardė Vilutis. Čia viskas pasikeitė jau dabar, daug kas pasikeitė. Aš viską aprašysiu savo aprašuose kažkada tai. Jeigu kam bus įdomu, dabar norėtųsi pasiklausti tėvų, kaip kas dar buvo, kaip vis to laiko nebuvo, vis bėgi, važiuoji. O dabar va, ir norėtųsi pasiknaisiot, kaip čia, kas ten atsitiko. Bet jau vėlų nėra ko paklausti, Manau, gi tėveliuką buvo šitą nereštavę mobilizavę į kariuomenę 44 metais, į Vilnių buvo nuvežę. Ir jisai tenai pasikankino mėnesį laiko, valgyti neduoda, visą kitą. Nu ir pabėgo iš tos kariuomenės. Tai jisai iki Švenčionių pešiom dėjo, paskui čia jį atvežė su vežimu. Ir paskui slėpėsi į 45 metų rugpjūčio mėnesio, slapstėsi čianai. Vat, miegojo šieniniai, po šiaudais, visokių slapstėsi ir taip jisai išgyveno. Paskui jisai užsiregistravo ir jam nieko nebuvo. Nu, tiesiog jis nei priesaikos nebuvo paėmęs Vilniui, nei nieko ir jisai puikiai išsislapstė. Nu, drąsų žingsnį padarė bendrai. Tai. Bendrai drąsų žingsnį pabėgo iš nuo tos sovietinės kariuomenės. Pasakojus apie tai viską. Nu, tai 45-ais jisai pabėgo, paskui 47-ais jau vedėsi su savo žmona, su mano mūsų mama iš bajorų. Ta mama irgi sėdėjo kalėjime, sėdėjo pusę metų Švenčionių kalėjime, kaip ryšininkė, nu, buvo įduota, nu, bet buvo teismas ir jos niekur nenutėsė, nes tas Mangaila, tas vadas jau būrio, sakė, aš jos nepažįstu, aš apie ją nieko negirdėjau. Nu, ir ją paleido į namus, o tada... Sakė, aš buvau tokia plona, kad su savo dviem rankom apimdavau save per juosmenį. Per juosmenį po kalėjimo. Ten jos pusbadžių laikė. Vasarą, sakė, taip karšta, kad mes prašom, sako, mes niekur neįsim, kameros dūstam, nėra oro, nėra ko kvepuot. Atidarykit duris, atidarydavo duris ir tada jos kvepuodavo. Nu, aš šitaip va.
Tai kankinosi ten tose švenčionyse, bet laimingai pasibaigė. Paskui atsigaudinėjo gal metus laiko kažkokiom žolelėm, ten valgė tą žolelės. Nu, atsigavo ir viskas tvarkingai buvo paskui gyvenime. O tėvelis, nu ką, aš 9 metų, man buvo 9 metų, kai netekau tėvelio, jisai mirė staigiai. Jam buvo insultas, kraujo išsiliejimas smegenyse. Tas buvo 59. Taip, nu, matot, tokie laikai buvo. Nervų laikai. Nervų. Taip. Ir kuriais metais jis mirė? 59. Ai, čia jau prie sovietų? Taip. Ai, tai čia visus taip. Nervus jau buvo sugadinęs per tuos sovietus. Taip. O kur tėvas dirbo, kai atėjo sovietai? Kai atėjo sovietai, tai jisai dirbo sandėlį, durpinę, ten buvo maisto sandėliai, buvo pramoninių prekių sandėliai, jis dirbo sąskaitininku. Sąskaitininku. Čia durpinas apie Radviliškį? Apie Radviliškį, čia gal nuo gal 3 kilometrai čia vat, nuo Radviliškio. Eidavo pėstute visada, čia jokių nebuvo nei mašinų, nei autobusų. Žiemą vasarą eidavo. Ir po to dirbo jisai ūkvedžiu. Tokia buvo mašinų traktorių stotis. Tai paskutiniu laiku jis ten ir dirbo ūkvedžiu. Ir ten mirė. Ir rado jį pakritusi kažkur laukė ten, prie tvoros. Kaip tas buvo ruduo. Ir senelis tragiškai žuvo, ir mano tėvelis, ir sakau, liko mes su mama dviese. Ar yra dar kas nors iš giminių gyvi, iš vyresnių giminių? Ne, mano ir dėdė mirės, ir seseris jau seniai mirė. Yra tik pusbroliai, ir pusbrolis gyvena, ir pusseserė. Taip, dar Radviliškį. Tavo kartos. Taip, mano, grinai mano metų ir mano kartos, o senų tai nėra. Visi išmirėjo. Ar jūs susitinkat? Ne. Dabar tikrai nesusitinkam, nes viena pusė yra Londone gyveno. Pusbalis mirės vienas, kitas Kaune. Kažkaip tai ne. Nesusitinkam. Nebuvo ypatingo ryšio. Nebuvo, ne. Tenai užšyla atlaukų, žuvo tam brolių lietuvių. Ir aš ten sužeistas buvau, ir aš ten jaunas pražuvau. Ir aš ten sužeistas buvau, ir aš ten jaunas pražuvau. Jaunystei mirti ir sunku, bet aš tėvynę mirt savo, už brangų vardą Lietuvos, nebangio gyvybės savos. Už brangų vardą Lietuvos, negaila gyvybės savo. Tenai lakštutė pačiulbės, bet mano ausis negirdės. Čionai pažadyt, kai du laukos, ramiai ilsėsios aš kapuos. Čia yra česnakas. Česnakas, lapai nudžiūvė, viskas. Jisai jau sunokis. Jos galima rinkti ir džiovinti. Žemė, va taip, kaip aš dabar su kastuvu sukeliu. Tai traktorius taip sukelia vienu peiliu iš apačios. Paskui eina žmonės, tų žmonių čia būna iki 20. Ir va taip renka, va taip pat, sukrato viską ir į krūvą sudimeta. Paskui surenkam man viskas. Va taip, jau šaknys yra ilgos, būna ilgos šaknys. Nu, čia mūsų vietinė veislė, mes jau 30 metų juos auginam šitus. Čia yra ukrainiečiški česnakai. Jų tikrai veislė yra liubašai. Nu, moteriškas vardas Liuba. Česnakus pradėjome auginti 1985 metais. Dar tarybiniais metais. Užauginom derlių iš 22 kg, gal apie 100 kg užauginom. Į kur dėt? Nėra kur dėti, nieks nepriima, nei parduotuvės, nei kažkas tai tokio.
Vežiau ten, važiavau į Trakus, vežiau į Vilnių ir palikau kažkur tai, užmetęs tenai. Mama paliko gal kilogramas liko tų česnakų ir pradėjo sodinti. Ir pradėjom sodinti, po truputį sodinom, plėtėmės. Ir 1998, jo, kai man buvo 50, paėmėm pirmą derlių, perdavėm pirmą toną. O 2011 buvo čia prikasta apie 20 tonų česnakų, mes buvom pirmavom Lietuvoje visai. O neprašydavai savo tėvų, kad norėtum dar sesutės ar broliuko? Aš kažkaip tai buvau užsiminus mamai, bet mama kažkaip papurtė galvą. Ne. Ne. Nu, matyt, jiems neišėjo. Nu, jau vis dėlto amžiai buvo, mamai buvo 35, kai aš gėmiau, tėveliai 43. Nu, kažkaip jau jie daugiau nenorėjo. Eidavomės kartais pasivaikščio, tėvelis gražiai apsivilkdavo, turėdavo dar nuo smetonos laikų paltą, tokį gražą su karakoliu, apykaklę, skrybelę turėjo gražią. Ir mes išeidavom pasivaikščio, žinau, einam iki stoties, o ten būdavo bufetas. Man visuomet nupirkdavo šokoladinį saldainį vieną. Ir aš išsilupus ilgai valgydavau, kol jis man ten rankose ištirpdavo tas saldainis. Tai vieną kartą tėvelis susitinka pažįstamą. Jau ten sveikinasi ir jis pažįstamas man tiesi ranką, nu labas, jau. O aš neduodu tos rankos. Ir antrą kartą ir aš vis tiek neduodu rankos tam tėvelio draugui. Paskui jau mes atsisveikinam, tėvelis eina mane barė. Kodėl tu nesisveikinai, taip negražu, taip man gėda padarė. Aš sakau, tėveli, taigi tu pažiūrėk, kokia mano ranka, nešparėjau į nuo saldainę, visą tokią šokoladuotą. Tai nesvarbu, vis tiek reikėjo paduoti, vis tiek, nu, tai man prisimenu šiandien, kad mane labai barė visą kelią, kodėl aš tokia nemandagi. Taip, dabar jau paduodu ir prisimenu. Tai va tiek, o šiaip tai geras buvo, nu ką aš ten, tikrai jau tokių, mažai tokių, 9 metų, nu žinot kaip. Šešėliai tokie tik tai. Šešėliai. Kuris namas tau atrodo brangesnis dabar? Iš šitų dviejų? Dvasiškai brangiai. Tai žinoma šitas gimtasis. Šitas gimtasis. Taip. Šitas gimtasis. Bet aš visada labai norėjau, aš nenorėjau čia gyventi. Ne, nenorėjau. Visada norėjau išvažiuoti. Visuomet žiūrėjau, kaip ten traukiniai važiuoja. Ir taip galvodau, aš niekada Radviliškyje negyvensiu. Aš tikrai važiuosiu į didelį miestą, į Kauną, į Vilnių. Nes tikrai labai norėjau didelę miestę gyventi. Traukė. Man patiko šitas namas, man patiko šitas kiemas. Bet kažkaip aš čia nenorėjau gyventi. Radviliškyje nenorėjau. Gerai, o kai nuvažiavai į Vilnių, tai neslėgė tas, kad didumas to? Ne. Ne. Kad labai daug žmonių, kad... Ne. Man buvo gera, linksma, jaunystė. Nuostabu būdavo. O nuvažiavai į kur? Nu, važiavau, aš įstojau į prekybos technikumą Vilniaus, prekybos technikumą ir bendrabutį jo. Ir ten tam pačiam technikume, viršui. Tai netoli mūsų namų? Taip. Vat, ir gavau bendrabutį, kadangi aš buvau, nu, kaip ir našlaitė, tokia pusiau, neturėjau tėvelio. Tai iškart davau bendrabutį ir ten 2 metus pragyvenau. Taip, kad man buvo labai, labai gerai. Labai geri prisiminimai. Ir aš ne... patiko tavo prekybos? Labai. Labai. Kadangi buvo chore dalyvavau, mes ir dainų šventėje dalyvavom su choru. Nu, žinot, jaunystė. Nu, man atrodo, jaunam visur gerai. Taip. Jaunas vaikas, tai jam visur gerai. Šičia sėdė maždaug būdavo laikai, kad po 20 žmonių sėdėdavo. Viena moteris būdavo iki 50 kibirų padarydavo, kibirė po 6 kilogramus, apie 300 kilogramų apdirbdavo. Ir viskas. Ir metama į dėžę. Tokių dėžių pas mus buvo 2000, po 10 kilogramų, tai tilpdavo 20 tonų. Buvo tokie momentai. Ir vat kada jie žiūna, mes jie vat taip ryšam į pundelius po 0,5 kilogramų, vat tokius va. Ir labai puikiai eina. Žmonėm patinka. Jie iš karto perka
be problemų. Čia dedamas būgnas toksai, iš medžio ir viską, ir jo pilmi išdžiūvę česnakai. Dar žemėti, dar visokie apipurtę. Ir tada šitas sukasi ir maišosi ir jie nubyra žemę, paprasčiausia visą žemę nubyra ir paverčiama ir išpilami tie česnakai. Tai va, šitoks mechanizuotas česnakų valymas yra. Bet jie turi būti sausi ir šitas ir išdžiūvę visiškai. Čia tuščias, o kaltai tuščias. Labai geras, labai stiprumas geras yra. Puikus. Gerai šiandien, gerai bus. Nes ar matau, turbūt sėdėti. Ar pardavinėsi? Nu, žinoma, ką aš darysiu su jais. A kur tu pardavinėsi? Valiniškių turbūt, kaip visada. Ten manęs laukia seniausiai. Jo. Rasižiauji. Gražuoliu iš vienai, ko nori. Kur tu dingęs, baigu? Jis ten turi mergelių tokių, kaip jis. Ne. Jie labai mylė merginą. Jis turi ir anūkę, kuriai padovano, turbūt vieną česnaką. Įdomu, ar jinai valgys tik tai. Tas namas, kuris va šalia manęs, raudonų plytų, tokių namų stovėjo ir daugiau miestelio centre. Bet juos nugriovė, va čia šalia buvo namas, dar šalia ir taip toliau. Ir gyveno čia tokie konkoliai, tokie keista pavardė, bet konkoliai tokie gyveno. Ir aš ėjau šaly gatvių, man buvo 5 metai, turbūt 5, gal truputį daugiau. Tai buvo vasara, aš ėjau šaly gatvių. Ir staiga pamačiau, kad prie šito namo stovi vaikų vežimėlis. Man labai patikdavo, kaip vežimėlio ratukai per šaly gatvios sanduras, taip klakt, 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 klakt. Man baisiai patiko ir aš pradėjau tą vežimėlį stumti tolyn. Nustumiau iki vaistinės visą laiką žiūrėdama į ratukus. Pasukiau Panevėžio gatvę, pačia ilgiausia, kuri nuo vaistinės iki jos galo apie 700, turbūt 50 metrų, apie kilometrą, gal ir toliau. Ir toliau nuvažiavau su tuo vežimėliu. Išeina konkulinė ir nėra vaiko. Nei vežimėlio, nei vaiko, kuris buvo vežimėlyje ir miegojo. Praeina 70 metų. Už šalatiečių subuvimas naujos mokyklos salėje, aš pasakoju šitą savo nuodėmę. Jis taiga atsistoja toks žilstelės gražus vyras ir sako, tai aš buvau tam vežimėlyje, tai mane pavogiai. Matot, koks mažas pasaulis. Tikrieji šeimininkai šito namo, mūsų namo, Paulina Varnienė, Adomas Varnas ir du jų vaikai palaidoti. Su vaikais nepasisikė, todėl jinai ėmė savo sesers vaikus ir jie čia dirbo žemę, uždirbta pelna. Pirko dar žemės ir plėtėsi, ruošiamės paminklą pastatyti naujasnį. Šiemet tvorelę suorganizavau, pastatėm neseniai prieš porą savaičių. Reikia pagerbti, jinai buvo mūsų giminės geradarė. Dėkingi esam visiems, kas mūsų augino, kas iš žmonės išleido. Atmintis gyvens ilgai. Čia ilsisi mano tėvai Antanas ir mama Melvina. Tėvukui buvo 98 metai mirė, mama mirė 83 metų. Dūdoms 520. Iš amžių glūdumų, tai kur ir kas, kur senas kelias, daugeliškis salakas, ten kur upela ta dūda, dar pirmą kartą kelią kerta, surasit kaimą tą, gražiai laukus suartus, senasis kaime, buvęs dvaro centre, tu mūsų nuolat lauki kantriai, nors 5 amžiai pro šalį praslinko, dar gyvos dūdos, nors jau ir sulinkė. Bėga upela molio dirvonais, esam nei biedni, nei kokie ponai, štai susirinkom šventę į būrį, nu ir kaip sako, žiūrim, ką turim. O turim visko, ko žmogui reikia,
labai likimų savo nekeikiam, jeigu pritrūkstam, projektus rašom ir iš Europos vis tiek išprašom. Žydo gėlės prie sodybų, pražydo ir laukuose, duskyniau žiedą ramonė ir būriau jo žinuose, sugrįžtų.